Ar gali būti, kad namas prisimena savo tikruosius šeimininkus? Ar įmanoma, jog žmogus, kuris turėjo būti miręs prieš 10 metus, sugrįžta atsiimti to, kas jam priklauso? Viename ramiame kaime, pasislėpusiame tarp miškų, stovi senas dvaras, apie kurį visi žino, bet niekas nežino tiesos. Jis matė karus, tylą, ašaras ir žmonių gyvenimus. Tačiau vieną rytą prie jo pasirodė 9 pėdų ūgio vyras, kurio akys buvo pilnos skausmo, o balsas praeities. Tai, kas įvyko po to, iki šiol persekioja visą kaimą. Šis paslaptingas įvykis nutiko vienoje atokioje vietovėje, kurią sudaro 26 maži kaimai. Šie kaimai išsidėstę aplink tankius miškus, senus žvyrkelius ir tylą, kuri naktimis tampa beveik girdima. Tarp visų šių kaimų stovi vienas ypatingas pastatas. Labai senas namas, labiau panašus į karaliaus rūmus ar didingą dvarą, nei į paprastą kaimo sodybą. Jo sienos storos, langai aukšti, o vartai sunkus ir seni. Laikas paliko savo žymes, įtrūkimus, samanomis apaugusius akmenis, girgždančias duris. Tačiau nepaisant visko, šis namas vis dar stovi tvirtai, lyg saugotų kažkokią paslaptį. Niekas kaime niekada tiksliai nežinojo, kam jis iš tikrųjų priklausė. Dokumentų nėra, senų nuotraukų taip pat, tik pasakojimai perduodami iš lūpų į lūpas. Žmonės, kurie šiandien gyvena tame name, visada sakė tą patį. Šį dvarą kadaise apgyvendino jų senelis. Jis buvo paprastas žmogus, neturtingas, bet drąsus. Senelis pasakodavo, kad jaunystėje dažnai keliaudavo pėsčiomis iš savo kaimo į miestą. Kelias vesdavo per mišką ir būtent ten, tarp senų medžių ir miglos, jis pirmą kartą pamatė tą didžiulį namą. Tuo metu dvaras buvo visiškai tuščias, jokio dūmo iš kamino, jokio šviesos spindulio languose, aplink negyvos dvasios. Senelis sakydavo, kad tas namas atrodė tarsi laukiantis. Kartais, kai kelionė užtrukdavo, jis net nakvodavo tame dvare vidyje visiškai vienas. Naktimis girdėdavo keistus garsus, tarsi žingsnius, tarsi tylų vaikų juoką, bet niekada nieko nepamatydavo. Ryte jis tiesiog išeidavo ir tęsdavo kelionę, palikdamas namą tylai. Po daugelio tokių kelionių senelis priėmė lemtingą sprendimą. Jis nusprendė persikelti gyventi į tą dvarą visam laikui. Jeigu tai kieno nors namai, savininkas ateis, sakydavo jis. Jeigu ateis, bandysiu nupirkti, jei ne, išeisiu. Tačiau metai bėgo, o niekas niekada nepasirodė. Laikui bėgant, apie dvarą sužinojo ir kiti žmonės. Jie pradėjo kurtis aplinkui, statyti namus, dirbti žemę. Taip pamažu susiformavo kaimas. Dvaras tapo jo centru, vieta, kuri visus vienijo, bet kartu ir šiek tiek gąsdino. Nuo senelio mirties praėjo jau 48 metai. Naujos kartos užaugo, senos istorijos buvo primirštos. Gyvenimas kaime buvo ramus ir paprastas, iki tos dienos. Vakar anksti rytą kaimas pabudo nuo nepriprasto jausmo. Prie dvaro stovėjo nepažįstamas vyras. Jis buvo nepaprastai aukštas, apie 9 pėdų ūgio. Jo drabužiai atrodė tarsi iš kito laikmečio, o balsas senas, pavargęs, pilnas skausmo. Jis stovėjo tiesiai priešais dvaro vartus ir tyliai tarė: "Tai mano namai." Jis parodė kažkokius senus dokumentus, kurių niekas nesugebėjo iki galo pasuprasti. Jo balsas drebėjo, bet buvo pilnas tikrumo. Kai kaimo žmonės atsisakė patikėti jo žodžiais, vyras atsisėdo prie durų ir pradėjo verkti. Tai nebuvo paprastas verkimas, tai buvo žmogaus praradusio viską rauda. Jis kalbėjo apie savo vaiką, kuris nori žaisti savo namų kieme, apie žmoną, kuri nori mirti ten, kur kadaise buvo laiminga. Jo žodžiai buvo tokie gyvi, tokie tikri, kad daugelio širdis sudrebėjo. Tačiau kartu kilo vienas klausimas: kaip tai įmanoma? Jeigu jis tikrasis savininkas, kodėl jis gyvas po tiek metų? Ta naktį kaime niekas nemiegojo ramiai.
Galiausiai buvo nuspręsta, ryte dvaras bus grąžintas. Tačiau rytas atnešė dar didesnę paslaptį. Vyras buvo dingęs, neliko jokių pėdsakų, jokių ženklų, lyg jis niekada nebuvęs. Iki šiol niekas nežino, kas jis buvo. Gal tikrasis savininkas, gal praeities šešėlis, o gal pats dvaras trumpam įgijo žmogaus pavidalo, kad primintų apie savo istoriją. Jeigu jums patinka tikros, paslaptingos ir šiurpą keliančios istorijos, nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Čia rasite dar daugiau paslapčių, kurios verčia susimastyti, ir istorijų, kurios neleidžia ramiai miegoti. Prenumeruokite dabar ir nepraleiskite kitos istorijos.